Šiame video aš papasakosiu istoriją apie lietuvių kančias šioje vietoje. Aš esu Štuthofe. Ką tik praėjau komendanto Hopės namą, kuriame jisai gyveno visai netoli stovyklos. Štuthofas buvo pirmoji vokiečių koncentracijos stovykla įkurta už Vokietijos sienų. Praėjus 2 savaitėm po įkūrimo joje jau buvo 6,000 Lenkų. Stovykloje sąlygos buvo itin atšiaurios. Badas, ligos, daugelis mirė nuo šiltinės epidemijų. Tie, kuriuos SS sargybiniai laikė per silpnais dirbti, buvo žudomi stovyklos dujų kameroje. Kaliniai taip pat buvo mirtinai uždaužomi lazdomis. Mirė tūkstančiai žmonių. Visa skausmo teritorija už manęs, aš paskui nueisiu, jums parodysiu. O štai čia yra miškas, kurį Balys Sruoga pavadino dievų mišku. Kalinius saugojo SS bei ukrainiečių, latvių ir estų sargybiniai. 42 metais iš Štuthofą atvyko pirmosios vokietės sargybinės, kurios buvo labai žiaurios. Stovykloje buvo ir daug kalinčių moterų. Matosi buvusių barakų vietos. Stovykla 42 metais labai stipriai įsiplėtė. Čia bus ne visa teritorija matoma, bet tų barakų liekanų labai daug. Stovyklos vadai buvo Maksas Paulas ir Varneris Hopė. Maksas Paulas pakeistas 42 metais, jis buvo žiaurus nacis, asmeniškai mušė, tardė ir dalyvavo žudant kalinius. Po karo jam įvykdyta mirties bausmė. Visai kita istorija yra su komendantu Hopė. Labai įdomi jo likimas susiklostė. Apie jį aš papasakosiu šio video pabaigoje. Cześć, Litwinie. Wiedzieliśmy, że was przywiozą. Czekaliśmy. A raczej czekaliśmy litewską kiełbasą. Slanina. Čia kalėjo daug lietuvių. Už ką jie buvo kalinami šioje koncentracijos stovykloje? Mes, lietuvių tauta, per pusę šimtmečio iškentėme 2 okupacijas nacių ir bolševikų. Abu totalitariniai režimai naikino mūsų tautą. Vokietija, išvadavusi iš bolševizmo, įvedė naują tvarką. Visa Lietuvos ekonomika buvo paskelbta Reicho karo grobiu. Lietuvių nepasitenkinimas vokiečių valdžia nuolat didėjo. Iš pradžių dar bandyta protestuoti legaliais būdais su naciais. Lietuvos įgaliotinis įteikė memorandumą. Deja, jau sekančią dieną jisai buvo Gestapo išvežtas į Dachau koncentracijos stovyklą. Vokietijai pralaimint rytų fronte, vokiečiai pradėjo suvokti, jog vien savo jėgomis neįstengs laimėti. Dėl šios priežasties 43 metais vis daugiau okupuotų kraštų gyventojų imta mobilizuoti į vokiečių armiją. Lietuvių pogrindžio spauda nedelsdama ėmė agituoti prieš šią vokiečių akciją. Niekas į šaukimus neatsiliepė. Okupacinė valdžia tokio ryžtingo lietuvių nusistatymo nesitikėjo. Kai tik žlugo okupantų viltis sukurti lietuvių SS legioną, prasidėjo išvežimai į Štuthofo koncentracijos stovyklą. Latviai su estais atsiliepė į mūsų kvietimus mobilizuotis. Kas darosi šitam krašte? Į šaukimo punktą atėjo 2 invalidai ir 1 beprotis. Dauguma lietuvių suimtųjų buvo žymus Lietuvos visuomenininkai, įvairių profesijų inteligentai. Iš pradžių daugelis jų buvo trumpam įkalinti Kauno Gestapo rūmų požemyje. Dabar tai yra Kauno kultūros centras, o paskui per Marijampolę, Tilžę, Karaliaučių išvežti iš Štuthofą. Pragaro vartai peržengti ir prasidėjo kasdieninis kalinio gyvenimas, o tiksliau pasakius, nuolatinės grumtynės su mirtimi, mušimai, žudynės, badas, sekinantis darbas ir ligos. Šioje vietoje buvo tokios kaip kartuvės kablys, kalinius pakardavo. Lygiai būtent šioje vietoje jis atkurtas yra. Už manęs yra krematoriumas. Čia mirę lietuviai būdavo sudeginami. Pirma auka iš lietuvių grupės buvo majoras Stasys Puodžius. Puodžius mirė išbuvęs tik 3 savaitės. Lenkas Kazikas arba Kazlovskis užmušė vidurių ligos kamuojamą Zigmą Masaitį, Marijampolės mergaičių gimnazijos direktorių. Vacek, tu lietuvių, kad mane liestum, supratai? Słucham, pan Zagorski. Ir darbaisių neapkrauk, o sriubos įpilk daugiau alkanyje. Supratai mane? Įspėtojo, Vacekai. Wiem, pan Zagorski, wiem. Kurwa, jasna. Idź do dupy.
Po karo Vaciką Kozlovskį pakarsim. Ta pačia diena buvo užmuštas sergantis Kauno gimnazijos direktorius Kazys Bauba. Taip per porą mėnesių žuvo 9 iš 46 grupės kalinių, vadinamų inteligentų kalinių. Tikriausiai visi lietuviai būtų žuvę, jeigu nebūtų jie paskelbti garbės kaliniais. Jie išsirikiavo prie savo bloko ir komendantas Hobė pranešė, nuo šiol jūsų grupė vadinsis garbės kaliniais. Lietuviai, gavome įsakymą, kad nuo šios dienos Štutgofo lagerį visi jūs tapsite garbės kaliniais. Iki šiol tebėra mįslė toks vokiečių politikos posūkis ir garbės kalinių statuso suteikimo priežastys. Bet jeigu ne jos, lietuviai būtų neišgyvenę. Krematoriumo krosnis. Čia aš nieko nenoriu komentuoti. Ir taip turbūt viskas suprantama. Dujų kamera buvo pastatyta štai netoli krematoriumo. Suvarydavo grupę kalinių, daugiausia iš karto, kuriuos nuodydavo, tai žydų tautybės žmonės ir dujomis nunuodydavo. Taip pat buvo įkurta dujų kamera ir traukinio vagone. Matosi aplink stovyklą, kur yra štai toks akmenų paklotas, tęsiasi aplinkui. Tai buvo vien barakai, blokas 6. Ir matosi tvora, kuri buvo su elektra. Bandydavo žmonės pabėgti, bet dažniausiai toli nenubėgdavo, pagaudavo, tada atitemdavo į stovyklą ir visų kalinių akivaizdoje padarydavo tam žmogui egzekuciją. O kiti kaliniai, kad būtų kolektyvinė atsakomybė, privalėdavo visą tai žiūrėti, ilgai laukti, kol tą kalinį pagaus. Viena didžiausių lagerio nelaimių buvo bėgliai. Jų nekęsdavo ne tik esesininkai, bet ir kaliniai. Ir buvo už ką nekęsti. Visas lageris turėjo stovėti, kol surast pabėgėlį. Sumuštą, krūviną, šunų apiplėšytą. Atgabens į lagerį, gyva ar negyva, stovi kaliniai ilgas valandas. Gestapas nusprendžia susidoroti su vis labiau plintančia rezistencinė spauda. Atvežta daug spaudos leidėjų, platintojų ir rėmėjų. Kunigas Yla savo atsiminimų knygoje Žmonės ir žvėrys mini, jog 43 metų vasarą atvežta dar 250 lietuvių. Garbės kaliniai pagal išgalę stengiasi globoti ir šelpti visus savo tautiečius. 44 metų gegužės 19 dieną Kauno gestapas suėmė Vytauto didžiojo universiteto 5 studentus. Lietuvių studentai iš pradžių buvo uždaryti į karcerį. Paprastai tai buvo talpinami asmenys pasmerkti mirčiai. Juos išgelbėjo rašytojas Balys Sruoga, dirbęs kanceliarijoje ir sunaikinęs gestapo lydraštį. Kalinių registracijos knyga. Šaizenė knyga, čia jokie galai nesueina. Užėjusiu vieną iš barakų, tai prausykla. I strasznie z tego powodu cierpię. Įvairios nuotraukos, kažkokie laiškai, kažkokie dokumentai pavaizduota. Ši patalpa skirta pavaizduoti visą stovyklos plotą, maketas yra. Buvo pačio Himlerio vizitas į šią stovyklą, išlikę daug archyvinių nuotraukų. Toliau yra tokių fotografijų, kur aš negaliu rodyti, su nuogais kūnais, mirusiais žmonėmis. Ir būdavo štai tokie gultai. Panašu, kad galbūt čia moterų barakas buvo, nes atvaizduota
fotografijos moterų. Po 3 aukštus padaryta. Ir tokioje mažoje patalpoje turėdavo gyventi didelis kiekis žmonių, valgykla, štai kaip valgydavo vienas prie kito, ir puodai, kuriuose gamindavo maistą. Patalpa su lovomis, šios jau 2 aukštų, o 2 aukštų todėl, kad čia yra patalpa ligoninė. Tik pavadinimas, kad ligoninė, iš tikrųjų žmonės papuolė ten labai greit mirdavo. Medicinos patalpa, kur buvo suteikiama kažkokia minimali priežiūra, apie eksperimentus šioje stovykloje su žmonėmis neteko girdėti, jie daugiausia Aušvice vyko. Ši patalpa yra prausykla, vieną matėm, čia yra jau kitokia prausykla. Batų kalno irgi nenoriu komentuoti. Pažiūrėjau juos, tai iškart priminė Aušvicą. Ten taip pat labai daug, žymiai daugiau negu čia. Barakas, kur mušdavo kalinius. Atkurtas tas kankinimo toks įrenginys. Ir karcerio kameros. Tave laikydavo čia, ištemdavo, tada nuvesdavo į kitą patalpą, mušdavo, kankindavo. Šitų lentų turėdavai miegoti, gulėti. Einu dabar link pajūrio mišku, kuris vadinasi Dievų miškas. Šiame miške dirbdavo kaliniai, reikėdavo malkų privežti į stovyklą, pjaudavo medžius, kapodavo malkas. Sunkus darbas buvo, alinantis, badas, ligos, šaltis, o tu vis tiek turėjai dirbti tokį fiziškai alinantį darbą. Tikras pragaras dar laukia ateityje, prieš pat karo pabaigą, likus porai mėnesių. Baltijos jūra, porą kilometrų nuo Štuthofo stovyklos. Prieš pat karo pabaigą prasidėjo tikras pragaras. Kalinių evakuacija. Buvo evakuojama apie 50 000 kalinių. Tiesioginį įsakymą evakuoti stovyklą davė komendantas Hopė. Viskas prasidėjo sausio 25 dieną. Buvo labai šalta, Balys Sruoga rašo, kad apie -20 laipsnių. Apie 5000 kalinių, žydai daugiausia, buvo nugabenti į šią pakrantę, suvaryti į jūrą, šaltą jūrą, ir kulkosvaidžiais vokiečiai juos sušaudė čia. Neįsivaizduojamas dalykas, 5000 žmonių sušaudyta šioje vietoje jūroje. Likę kaliniai žygiavo link rytų Vokietijos, nes ši vieta jau buvo apsupta, artėjo sovietų armija ir juos norėjo perkelti toliau link Vokietijos. Žygiuojant atšiauriomis žiemos sąlygomis ir žiauriai elgiantis žygio metu žuvo 1000 kalinių. Apskaičiuota, kad daugiau nei 25 000 kalinių žuvo šiame mirties žygyje. Pirmąją evakuacijos dieną išvesta kolona su lietuvių garbės kaliniais. Kunigas Yla savo atsiminimuose rašė, kad pirmoje kolonoje buvo varoma apie 800 kalinių ir juos lydėjo 80 sargybinių. Prasidėjo alinanti evakuacija pėsčiomis, kuri buvo vėliau praminta mirties žygiu. Kaliniai prastais keliais, nes pagrindiniai keliai buvo užkimšti vokiečių
besitraukiančios armijos ėjo link Gdansko, nepajėgiančius eiti sargybiniai nušaudavo vietoje. Vasario 6 dieną likę gyvi kaliniai buvo atvaryti į Ganso darbo stovyklą. Čia susirgo ir Balys Sruoga. Ganso stovyklą iš 11 000 Štuthofo kalinių pasiekė tik 7 000. Sovietų armijai priartėjus prie Ganso stovyklos, naciai pradėjo varyti kalinius Putsko link, Gdynės link. O dabar įsivaizduokite, gegužės jau pradžioje, jau Hitlerio nėra gyvos, balandžio 30 nusišauna, bet dar kankina tuos žmonės gegužės mėnesį. Blemba, paleiskit juos, kur jūs juos vedat? Praėjęs Štuthofą, visus kankinimus, badą, likęs gyvas, Telksnys pasakojo, praėjau pragarą. Štuthofas buvo žmonių naikinimo lageris. Kai mus ten atvežė, tai pamačiau sudegintų žmonių Pelenų kalną. Tas Pelenų kalnas didesnis buvo negu mano namas, kuris yra paliktas Lietuvoje. Ir dieną naktį ten degydavo žmonės, neužgesdavo krosnys. Niekada. Žmonių kūnų kvapas mus visur persekiojo. Stovykloje viskam vadovavo vokiečiai, bet su lasdomis mus mušė daugiausia lenkai, pasakoja Telksnys. Vokiečiai mokėjo nusiplauti savo nagus, visą vadovavimą atidavė lenkams kaliniams. Lenkai buvo bjaurūs, žiaurūs žmonės. Pasakojimą noriu pabaigti apie komendantą Hope. Gimė jis architekto šeimoje, baigęs mokyklą keliavo po Vokietiją dirbdamas sodininku. Įstojo į Berlyno technikos universitetą, studijavo kraštovaizdžio sodininkystę, baigė netgi 5 kursus. 36 metais vedė, turėjo 2 vaikus. 42 metais paskirtas stovyklos komendantu. Būtent jam vadovaujant Štuthofas tapo mirties stovykla. Jis atsakingas už 1000 stovyklos kalinių, įskaitant 50 000 žydų, daugiausia moterų ir vaikų mirtis. 44 rudenį komendanto Hope iniciatyva geležinkelio vagone pradėjo veikti dujų kamera. Organizuotas masinis žudymas, per kurį sunaikinta didelė grupė žydų iš Lietuvos. Hope atsakingas ir už masinės kalinių egzekucijas, evakuojant stovyklą 45 metų sausį. Po karo pakeitęs pavardę slapstėsi, buvo suimtas, bet iš internuotojų stovyklos pavyko jam pabėgti į Šveicariją, kur dirbo landšafto projektuotojų. Matomai prisiminė jaunystės profesiją. 52 metais grįžo į Vokietiją pas savo šeimą, po metų buvo suimtas ir stojo prieš teismą. Iš pradžių nuteistas tik 5 metais kalėti, bet kilo skandalas ir teismas peržiūrėjo nuosprendį ir nuteisė jį 9 metais kalėjimo. 60 metų pabaigoje paleistas anksčiau už gerą elgesį kalėjime. Vėliau dirbo draudimo kompanijoje. Kaip nusipelniusiam valstybės tarnautojui, jam iki mirties buvo mokama valstybės pensija. Man kyla klausimas toks įdomus, ar darbas Štuthofe buvo įskaičiuotas į darbo stažą, skiriant šią pensiją? Joks teisingumas neįvyko. Žmonės atsakingi už 1000 kitų žmonių mirtis liko gyvi ir nugyveno iki savo senatvės. Atsisveikinu su jumis iki kitų video. Ačiū, kad žiūrėjote, kaip visada.